Račiui ir Domui su tokia pavardė Lietuvoje, bet ką jie darytų ir visur sakytų, kad čia kažkas kitas jam padėjo, mes visi suprantam, kas tas pas buvo ir Domas, kai jaunas atėjo Lietuvos rinktinė, buvo visokiausių kalbų, nors mes, kurie sportavom su juo, visi matėm, kad auga žvėris ir tas pats dabar su Tučiu, jisai atėjo pas mus, dirba darbą ir tikrai, kaip pasakyti, tų trenerių gali visokių prisamdyti, yra ir geresnių, ir blogesnių, bet matosi, kad pas Tutį yra įskiepytos tos vertybės tikrosios, Žalgirį jisai tikrai myli, gerbė ir turbūt čia tėveliam reiktų padėkoti, kad jisai nelaiko tai darbo, bet tai matosi, kad jam yra aistra, kad jam svarbu, mes kaip pralošėm, jis pergyvena, matosi, kad ir susikrimtęs ir visą laiką galvoja, ką čia kur ką patobulintos jaunus, visą laiką kviečiasi rytais, kad užteks miegoti, ateikit sportuoti. Nu, ta prasme, žmogus gyvena Žalgiriu, tai vat tokių mums žmonių Žalgiriai reikia. Vėl čia sunku pamatuoti, centimetrais nepamatuosi, kiek paaugo, bet tikrai tos patirties daug daugiau ir matom, kad vėl buvo vienas treneris, su kuriuo dirbo, dabar yra kitas treneris, tai vėlgi ta patirtis labai daug duoda, nes tu matai skirtingas mokyklas. Anksčiau jisai stebėdavo ir vėlgi gaila, kad nebuvo, bet stebėdavo Šaro treniruotės, tai jisai jau dabar turi tris trenerius, pagal kuriuos gali žiūrėti, ką reikia daryti ar ką jie skirtingai daro ir kaip prie to prisitaikyti ar neprisitaikyti, sakau, tai yra skirtingos mokyklos ir jisai kaip kempinė viską tą geria ir sakau, čia nepamatuosi to patobulėjimo, bet tikrai matau, kad tas augimas vyksta. Nori pamatyti visą video? Prisijunk į Žalgiris Insider. Komanda visur su tavimi. Tap Žalgiris Insider prenumeratoriumi.